labai smagu, kad atėjote, kas atėjote punktualiai. Dabar staiga priėmė sprendimą nelaukti nemandagiai besielgiančių draugų ir kolegų, kurie iš kito renginio, nu, skuba, tikėkimės, į Andriaus vakarą. Žodžiu, šito susitikimo tikslas, nu, toks buvo ir jis išlieka tas tikslas. Vis viena, nu, kaip sakyt, menininkas atėjęs, jo štai čia paroda, nors dabar sustabdyti ir be garso, o šiandien pažiūrėsime tiek čia esančius video darbus, tiek kitus susijusius, na, su kažkaip susijusius su krikščioniška ikonografija arba tematika. Tai štai dabar vietoj suplanuoto to vat, kažkokio pokalbio, edukacinio renginio priežiūrint filmus, nusprendėme gerbti mūsų visų laiką, pradėti iš karto žiūrėti Andriaus darbus ir tada, kas turėsite laiko, tikrai dar prašome vykti ir bent jau aš. Ką paklausti, ar jūs kažką gal irgi savo ruoštų? Taip, arba dar ką nors papildyti tą, ką būsime matę. Gerai, tada taip darom. Aš čia atrenkau, kur iš vis visi darbai nerodyti toj parodoj ir beveik jie ir nu, niekur nerodyti, tik tai tokie mano kompiuteriai gyveno daug, kai kurie 10 metų, kai kurie neseniai padaryti. O jie kažkiek siejasi su tą parodą ir nu, tai siūlau pažiūrėti, jeigu bus klausimų, galite klausti ir manęs, ir visi būtas, mėginsim, kiek galima atsakyti. Aš tikrai ką, vienintelis Lietuvoj, kuris yra lyginama su Bill Viola. Tik aš supratau, kad jis... Bill Viola aš nenaudas. Aš tik iš apoką pabrėžė, jog šlikštusis Bill Viola ar konvencionalistas niekada neprilyks Andriui Viliūnui. Taip, Andriu, vis tiek, nu, ką nors dar, kaip sakoma, pasakyk, kokiu čia principu atrinkai šitos darbus, vis tiek svarbos šitos kažkoks kontekstas rėmai. Gal kas ir gerai žino juos, bet kas pirmą kartą matė, tikrai įdomus. Žino, nežino, bet aš atrinkau tai kiek turėjau tą temą, taip ir atrinkau. Gal dar ir vienas koks ir galėjo būti, bet čia tiek ir turėjau. Nes kažkaip man įdomu ir ne viena religinės temos, aš kartais darau ir politiniam ir visokiom kitokiom, tai iš viso tai, nu, tiesiog tik atrenkau, kiek nuo 2001 atėjo tokie prasidėjo darbeliai, nes kažkaip supratau, kad mano diplominis darbas man buvo tapęs tokio kaip ir kalėjimo ir aš vis tengiausi jį paneigti ir kažkaip padaryti kažką tą temą ir geriau. Ir interpretacija, po to bus 10 metų. Irgi nebuvo šitas dalykas. Kutinas jau dabar tikrai, galvojau, kad supinas tas kutinas, bet čia
šių metų darbę. Yes.